照样缺马脖子难滚。Rogan up.
说。Jotas kretas panaškui, Jotas kretas ir paskanškų, dėl čia nėra tokų kažkų, čia be vaskų kupenų, ir čia be valkne dalkui tavodė. Ir čia buvo atsirpoja vartinė.
kobiety szat. Co nie kun pas pamiętny. Tak, bebe! Panią, po co ty polec za perlu? Moskite ta szyptonia, kome nie tulet.
Hadi bırak.